Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir šitą pusvalandį su manim bus Lietuvos kariuomenės atsargos majoras Darius Antanaitis ir diplomatas Albinas Januška. Mačiau, apie ką mes šiandien turėtume kalbėti ir pirmas žodis, kuris atėjo į galvą, yra slenkstis. Tą žodį pasufleravo ukrainiečių filosofas Sergijus Daciukas, parašęs tekstą Atominis slenkstis. Tai pagrindinė mintis yra tokia, kad abu naratyvai, kurie dabar karaliauja viešoje erdvėje, vienas yra gelbėkitės, kas galit, arba pridėsiu nuo savęs, Elonas Maskas sako, kad atiduokim visas Ukrainos teritorijas, kuris užgrobė Rusiją ir tada nebus to karo. Antras naratyvas, baikit be panikos, čia yra Kremliaus naratyvas, nekreipkim dėmesio. O jis sako, kad iš esmės tai buvo praeities dalykai, dabar atominis karas yra kaip ir konvencinio karo dalis tapusi ir jo greičiausiai nepavyks išvengti. Galbūt pavyks, bet greičiausiai nepavyks to karo išvengti ir kad apie tą karą reiktų kalbėti ramiai ir apgalvotai. Jum kaip kariškiui, kaip toks mąstymas? Mano pragmatiškas šaltas mąstymas yra pats geriausias mąstymas, kada ir kada tu esi karys, tu netgi, kai mokiniesi kovoti, tai visą laiką yra ta dedamoji, kad gali būti panaudotas branduolinis arba cheminis ginklas ir tu mokiniesi išgyventi ir veikti būtent toje toksiškoje aplinkoje, kada vietovė užteršta branduolinis užterštumas arba cheminė medžiagom, taip pat ir sprogimo metu. Ir taip pat tu skaičiuoji, jeigu tu esi vadas, tu skaičiuoji, po kiek laiko po branduolinio sprogimo tu gali tęsti, kokiu greičiu gali tęsti savo tolimesnį judėjimą per užterštą teritoriją tam, kad kariai ir pastu gautam ko mažiau apšvietos. Tai tiesiog, jeigu tai bus, tai bus. Panikuoti tikrai neverta, o jeigu nebus, na tada bus malonus surprizas mums. Iš tiesų mes turbūt nelabai ką galim pakeisti, kokį varžtelį Putino galvoje, ar ne? O ką gali pakeisti mobilizacija? Na, iš vienos pusės atrodo, kad jeigu tu pradedi atominį karą, kam šitiek gyvosios mėsos sukviesti į sutelktus taškus, ar ne? Paskui pradėjo mąstyti, kad o čia galbūt kaip tik tam. Taktinis ginklas, tai reiškia, tu turi pramušti prieš gynybą kažkuriam taške, o po to Rusija paleis daug savo gyvosios mėsos, galbūt kas nors perės ir užims tą teritoriją, kurios taip gviešiasi. Paprastai visą laiką paskutinis žodis arba paskutinis pėdsakas turi būti kareivio bato pėdsakas ant žemės. Tai tik tai vienintelis karas Balkanuose buvo laimėtas pasitelkus tik tai oro pajėgas. O visur kitur tu tiesiog fiziškai privalai pražingsniuoti tą teritoriją ir užimti svarbus objektus ir juos kontroliuoti. Nes dabar mes kalbam tik tai apie puolimus. Mobilizacinė ko yra gera iš vienos pusės. Tu turi daug mėsos ir ta mėsa dienos pabaigoje, jeigu tau pavyksta užimti teritoriją, jinai privalo kontroliuoti ją. Vien tai, kad tu stovi po medžiu kažkur tai vidurį Kyjevo, tu dar nekontroliuoji teritorijos. Tau reikia iš tikrųjų fiziškai kontroliuoti ugnimi ir mase kontroliuoti tą teritoriją. Albinai, kiek žinau, jūs skaitėte Sergijaus Daciuko tekstą. Tai perskaitęs, kurioj slenkščio pusėje dabar stovi ten tie du senin pasakojimai ar tas naujasis pasakojimas, nes Daciukas ten aiškina, kaip bus po tokio karo, kad Rusija išnyks, Rusijos nebebus, išliks tik tai vakarų civilizacija, kinų civilizacija, Indijos civilizacija, ir be to neliks ir tautų, liks tik civilizacijos. Kaip jums toks variantas? Na jo, ir jis ten minė dar trečią variantą atsako, tai kad nereikia bijoti, ukrainiečiai nebijo. Ir jis aiškina, kad reikia bijoti ir reikia ramiai apie tai kalbėti. Ir jeigu mes tikrai, aš manau, kad ramiai galima apie tai kalbėti, bet nepasiduoti ir visgi reikia taip bandyti pasiekti, kad to nebūtų. Tai aš sakyčiau, reikia laikytis taip, kaip kalba Jungtinės valstijos dabar, kad reikia priimti tai, ką Putinas sako, labai rimtai ir pasiruošti ir daryti, taip sakant, atgrasimą labai rimtai
ir, na, pasiekti tai, kad nebūtų to visgi. Ir čia aš manyčiau, kad yra labai svarbu suprasti, ką, ar mes galime įlysti Putino galvą ir suprasti, ar tikrai tas bus branduolinis ginklas panaudotas. Bet dar svarbiau suprasti, kaip ir Putinas apie tai pat masto, kaip vakarai reaguos. Tai visame, kaip suprasti Putiną, kaip Putinas supranta vakarus. Ir pažiūrėkime, kad jis yra kelis kart sukrydęs jau labai rimtai dėl Ukrainos pasipriešinimo, dėl vakarų, ypač Amerikos reakcijos, dėl sankcijų. Jo visas prognozės, ko jis tikėjusi, kad bus labai lengva, nepasiteisino. Tai yra, jis Atsiprašau, pacituosiu Boltoną, buvusį Trumpo patarėją, ne, kuris sako, kad jei Rusija panaudos atominį ginklą, tai bus mirties nuosprendis Putinui. Tai va. Tai, bet čia visi kalba iš tikrųjų tie, sakysim, buvę. Ir čia yra labai svarbu, kad kaip Putinas pats prognozuoja, kaip sureaguos tie vakarai, ar iš tikrųjų bus reakcija. Ir mes galim sakyti, kad jis turbūt teisingai prognozuoja, kad vakarai neužpuls Rusijos. Čia yra tiesiog raudona linija. Niekas vakaruose nepasiruošia užpulti Rusijos taip, kaip vakarai supranta, kokiuose rėmuose dabar yra Rusija. Tai čia yra, aišku, tai jisai visada turi galimybę pasitraukti ir svarstys, ar naudoti branduolinį ginklą jam apsimoka dėl Kinijos, Indijos reakcijos ir taip toliau, ar ne. Ir jisai yra, dar reikia pasakyti, kad jis susikūręs tą melo visuomenę, kuri ir pasirodo, kad ir visa kariuomenė jį apgaudinėjo, jį aplinkiniai apgaudinėjo, arba jisai apsimeta, kad taip yra, bet jie neteisingai vertina. Tai dabar klausimas, ar jis teisingai vertina, kokia bus vakarų reakcija, ar tie, mes nežinom, kokia bus vakarų, nesakoma, tik sakoma, kad bus greunanti reakcija, privačiai spėta Putinui, va, tai ir jūs situoja taip pat tam tikrus asmenis, kad tai bus greunanti, bet mes, na, galim tik spėlioti, ar bus atsakyta branduolinis ginklas. Bet to tas pats filosofas minė, kad jeigu ir bus, tai gal nebus tai baisu, nes Černobylis buvo, kiek ten, 500 ar net Hirosimų. Tai ir ukrainiečiai išgyveno. Tai išgyvens ir vieną kitą taktinę atominę branduolinę bombą, bet kas bus tada Putinui iš tikrųjų, na tai tikrai, nu jau gerai tikrai nebus. O dabar, jeigu pažiūrėtume, mes vakarų dalis esame jau 18, daugiau kaip 18 metų. Kokia Lietuvos pozicija teisinga, tarkim, mes veikiam NATO, ar ne, mes veikiam Europos Sąjungoje, pavyzdžiui, nu ir tokia mintis, vat išlindo Merkel, ji vėl sako, kad be Rusijos nebus taikos Europoje, yra Vengrija, kuri gal ratifikuos Suomijos ir Švedijos įstojimą į NATO, gal ne, yra Turkija, ar mes turėtume siekti pakeisti žaidimo taisyklės, pavyzdžiui, nuimti veto ir vesti daugumą, ar vis dėlto taip yra geriau, negu kai buvo Varšuvos sutartis. Nors ir Varšuvos sutartį Rumunija neįžengė Čekoslovakiją, kai įvedė kariuomenį. Na, jeigu pas mus padaryti daro apklausas irgi, aš taip suprantu, kad yra 10-15% žmonių, kurie mano, kad ukrainiečiai yra kalti ir patys pradėjo karą ir kad Rusija yra teisinga ir taip toliau. Visada yra visuomeniai tam tikra dalis žmonių, kurie, na, mums mes pasakytume, yra suklydę arba suklaidinti. Tai ir čia yra tas vakaruose, tai yra vakarai, yra demokratija ir ta demokratija yra tikrai, mes suprantam, kad jinai yra labai netobula ir yra visą laiką, reikia derinti interesus ir Europos Sąjunga taip funkcionuoja ir yra lieta ir kompromisai yra blogi dažniausiai ir mes tikrai turim ką papasakyti apie tai, bet jeigu mes turėtume pasirinkti ar grįžti į sovietų laikus, kur mes neturėtume laisvės ar likti čia, tai mes turbūt visada liktume laisvės pusėj. Todėl, na, nėra kito pasirinkimo ir be abejo, dabar jeigu Europos Sąjunga turėtų spręsti turbūt apie tai, ar įvesti veto teisę, tai yra, na, panaikinti veto teisę dėl... Dabar nutrauksiu, išeisim
į reklamą ir po reklamos sugrįšim. Albinai, pabaikit mintį dėl Vengrijos, Turkijos ir visų kitų, kaip čia pasakyti, nenoro remti vienodą Ukrainą. Tai galima iš tikrųjų, ar įmanoma apeiti, sakysim, Vengriją, panaikinant veto teisę, turbūt gal reikėtų. Bet aišku, ta prasme, tada mes prarandam Lietuvos veto teisę. Kai kuriais klausimais, kurie yra labai svarbus. Ir mes pažiūrėkim, kad savo interesus irgi dažnai reikia ginti ir tos valstybės, kaip tokios kaip Lietuva mažesnės, jos dažnai reiškia todėl, kad turiu veto teisę. Tai, ta prasme, na, tie kompromisai, kurie šiandien, sakysim, tokie mažiausiai priimtini visiems, bet, na, yra būtina atributija, būtinas dalykas demokratijai, niekur nuo to nedėsisi. Be Vengrijos ir Turkijos lenkščių yra ir daugiau, ypač kai kalbam apie karinę paramą. Ukrainai buvo laikas, kovo mėnesį atrodė utopija, kad mes Ukrainai turėtume artileriją siūsti, tankų siūsti. Pone Antanaiti, kaip jum atrodo, ar NATO šalis įveiks lenkstį ir Ukraina pradės gauti aviaciją? NATO šalis, aš negaliu už visas jas pasakyti, bet to ir NATO šalis irgi nėra jau tokios ir vieningos. Tačiau prisiminkim Budapešto memorandumą, tai vis dėlto JAF ir Britanija įsipareigoja suteikti saugumą ir gynybą Ukrainai. Tai. Ir dabar tai ir vykdoma. Kas liečia aviacijos, aš manau taip, tai laiko klausimas, tačiau nepamirškim, kad aviacija ypatingai sudėtinga sistema ginklų. Tai reikia iš... Tai nėra tik lėktuvas ir lakūnas, tai yra ant žemės labai daug dalykų, kurie turi veikti, ar ne? Tikrai nėra. Tai yra ir radarai, tai yra ir logistika, tai yra ir reglamentas remonto, tai yra ir ginklų panaudojimas. Tai yra masė visokių dalykų, ir kur reikia mokintis ne savaitę ir ne dvi, netgi ne mėnesį ir ne du. Kitas dalykas, banaliausias, tai yra anglų kalba. Visi duomenys, kuriuos tu matai lėktuvė, visi duomenys, kuriuos tu gauni ginklų sistemose, raketose, netgi kūras turi būti specifinis, viskas yra anglų kalba. Todėl čia ne tik tai noras, nenoras, myliu, nemyliu, noriu, nenoriu, tai taip pat yra ir tam tikras įdirbis, kuris turėtų būti ir iš Ukrainos pusės. Ir taip, lėktuvai tai yra labai skausmingas dalykas, ne tik tai dėl to, dėl jų galios, bet dėl to, kad niekas perteklinės aviacijos neturi. Jinai pagaminama netgi šiek tiek mažiau negu reikia. Pavyzdžiui, amerikiečių lėktuvai A-10, tai yra toks lėktuvas, tiksliau, tai yra skraidanti patranka. Tai yra 30 mm patranka su 6 vamžiais berods, kuris sukasi ir skirta naikinti tankus iš viršaus. Jie buvo pagaminti dar per šaltąjį karą. Tai netgi, kad bet jie yra liktai konservuoti dabar, nuimti, ar tebe veikia Amerikos kariuomenė? Dalis jų konservuota, dalis dar veikia Amerikos kariuomenė ir dalyvavo ir Afganistano kare. Tai yra nuostabus ginklas naikinti rusų tankus. Prisiminkim tą įžymėjo koloną keliasdešimties kilometrų prie... 60 kilometrų. Tai yra svajonės taikinys pilotui A-10, tačiau net ir amerikiečiai tų senų lėktuvų A-10 kol kas neperdoda ukrainiečiams. Vėlgi, priežasties aš tikrai nežinau, bet jeigu pasižiūrėti į visumą, kad tai ne tik tai daviau tau kažkokią tai ginklą, ten šautuvą, o čia žiūrėk, čia užtaisyti reikia ir čia nusitaikyti nušauti. Lėktuvų sistemas tai yra ypatingai sudėtingas sistemas. O kaip jums, kaip karininkui, atrodo ukrainiečių gebėjimas adaptuotis prie ginklų? Tarkim, turbūt artilerijos jie dabar turi tiek, kitos kariuomenės pasaulyje nėra, kur tiek sistemų skirtingų būtų ir amerikoniškos, ir angliškos, ir vokiškos, ir prancūziškos, galbūt slovakiškos, čekiškos ir taip toliau. Kaip atrodo jų gebėjimas karo metu mokytis? Na, karas yra toks išgyvenimo klausimas, arba tu išmoksti ir išgyveni, arba tu miršti. Tai nėra didesnis paskatos tavo vystytis kaip grėsmė tavo gyvybei.
O kalbant apie artileriją, šiandien skaičiau straipsnį, kur buvo parašyta, kad ukrainiečiai paėmė tiek artilerijos sviedinių iš rusų, kad jie jau nebeturėjo, turėjo tik vakarietišką. Kitas dalykas, vakarietiška artilerinė sistema, jinai iš principo skiriasi nuo sovietų rusiškos ir ukrainiečiai, kur naudoja pradžioj. Tai yra panaudojama filosofija. Jeigu, tikslus smūgis. Jeigu rusai skaičiuoja smūgį į plotą ir galbūt kažkoks sviedinys pataikys į taikinę, tai vakarietiška artilerija paprastai yra vienas šuvis, vienas pataikymas. Be abejo, yra tas šaudimas į plotą arba vadinama slopinamuoju ugnis tam, kad priešas nepakeltų galvos. Bet efektyvumas, našumas yra vakarietiškos ginkluotės pusėje. Tačiau ir jinai nėra stebuklinga, tai yra mechanizmas, kuris irgi turi savo remonto reglamento priežiūrą ir kuris taip pat dėvėsi, tai ir taip pat ir naikinamas. Todėl vėlgi nėra to stebuklingo ginklo, tačiau tas zoologijos sodas, galima sakyti, artilerijos pas ukrainiečius, jis yra ir gerai. Nes vis dėlto NATO tai yra ir standartai, tai yra šaudmenų standartai. Tai reiškia, daug šalių gali tiekti. Tas pats sviedinys tinka Panzerhaubitsų 2000, tas pats sviedinys tinkamas M109 amerikietiškai patrankai, arba ta vadinama 3-7, 777, M777 velkamai patrankai. Albinai, kai nežinau kaip jūs, bet kai aš skaitau pranešimus iš Ukrainos frontų, tai aš visą laiką fokusuoju Lietuvą, ar ne? Lietuva tą turi, Lietuva to neturi. Šiek tiek padidintas karinis biudžetas, 2,5% bus kitais metais, bet štai Lenkija nuo kitų metų turi 4,2%, nors Lenkijos pajėgumai ir mūsų pajėgumai skiriasi. Ką šitoj vietoj mes neturėtume padaryti, o turėjom padaryti? Na, iš tikrųjų, kaip man atrodo, kažkas ten iš Estijos premjerė ir prezidentas sakė, kad mes esam visiškai nuogi ir jeigu rusai užpultų, būtų blogai čia prieš kiek laiko. Ir mes atradom tai, kad mes tiek laiko iš tikrųjų nieko nedarėm. Ta prasme, na, nedarėm tiek, kiek reikėtų. Daug buvo iliuzijų ir taip toliau. Tai gal iš tikrųjų dabar matyt reiktų rimčiau užsiimti ir tie procentai 2,5 matyt nebus riba. Gal šiame tas krizinė situacija, biudžeto problemos dėl energetikos ir taip toliau, bet matyt reikės didėti. Ir kitas klausimas yra žinoma, kad mes pasirodo negalim, nesam pasiruošę priimti NATO kariuomenės. Ir ta problema dabar, kad NATO brigada, vokiečių brigada gali ateiti tik tai, kur ten 25 metais ar dar vėliau, ar gal anksčiau. Kareivinės, poligonai. Taip, tai vat iš esmės nėra kur priimti, ta prasme, į palapinės iš esmės galima priimti. Tai vat tokių dalykų mes nepasiruošėm per tuos, nežinau, kiek čia galim sakyti, 20 ar visus 30 reikia imti nepriklausomybės, kad mes neturim kur apgyvendinti, neturim kur priimti tų karių, kurie galėtų būti dislokuoti nuolatiniai. Ir mes kalbam apie turbūt ir nuolatinę Amerikos buvimą čia kaip labai svarbų dalyką, kuris dabar, kaip suprantu, rotuojasi, tai irgi nelabai kur yra dėti. Ir yra iš kelios tos, taip sakant, pratybų vietos ir kareivinės, bet dabar gal bus statoma, gal bus rimčiau pasižiūrima į tą svarbiausius dalykus, infrastruktūrą. Labai nedaug laiko liko, Dariau, o tarkim, kai jūs tarnavot, va tie klausimai, jie buvo kažkaip keliami, bent jau karininkai kalbėdavosi prie laus ar ne apie tai? Na, mes buvom ruošiami ir ruošiamės kovoti patys prieš Rusijos agresiją, taip, kad ateis kažkas taip pastiprinimas, bet jis bus maždaug po mėnesio. Tačiau mes niekada nesvarstėm, kad mes vieni negalim kovoti. Mes ruošiamės, taip liktai mes privalome kovoti vieni ir privalome pasipriešinti rusų okupacijai. Tai netgi minčių nebuvo, kad mes persilpni. Tiesiog tai buvo ir yra, aš tikiu, kariuomenė dvasia. Nebuvo pat blogiausias dalykas taip mąstyti turbūt, ar ne? Mes nelabai ir turėjom išeities. Gerai, ačiū Dariau, ačiū Albinai. Čia buvo Rimvydas Valatka ir pusvalandis pamąstymų. Iki kito penktadienio.